Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Opozicijai pradedant šią dieną kilo noras užduoti keletą klausimų susisiekimo ministrui Jaroslavui Narkevičiui. Bet ministras netvyko į Tėvynės sąjungos ir liberalų sąjūdžio posėdį, taip atsisakydamas įvykdyti Seimo statuto reikalavimą. Kad maža nepasirodytų, Tėvynės sąjungos atstovė Agnė Bilotaitė kreipėsi į mokesčių inspektorius, prašydama nustatyti ministro turto kilmę. Tuo tarpu spaudos konferencijoje Jaroslavas Narkevičius pareiškė, kad mamą renovavo tėvai, yra visi reikiami dokumentai, o jį neva persekioja dėl Lietuvos geležinkelių audito. Apie tai, kiek turto liko ir ateityje liks visoje šalyje, šiandien išgirsime laidos metu iš Lietuvos banko valdybos pirmininko Vito Vasiliausko. Seime pranešimas apie Lietuvos banko pagrindinio tikslo įgyvendinimą, finansų rinkos būklę ir funkcijų vykdymą bus skaitomas 14 valandą. 13.15 prasidės Sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencija. Neseniai, kaip žinia, karantinas tapo dar švelnesnis, tarp švelninimų ir leidimas laisviau sportuoti, tiesa kontakto regis teks vengti ir apie tai, kokie yra tie vyriausybės nurodymai, bei ar tie nurodymai aiškus, kalbame su Vilniaus regiono futbolo sąjungos prezidentu Pauliumi Malžinsku. Pone Malžinskai, gerą dieną. Gerą dieną, Ignai, gerą dieną, gerbiami žiūrovai. Viešojoje erdvėje kalbama taip paviršutiniškai pakankamai apie mėgėjų ir profesionalų sportą, dėl to besiskiriančius infekcijos kontrolės reikalavimus. Kiek mes iš tiesų galime kalbėti apie skirtumą tarp mėgėjų ir profesionalų? Visų pirma, viešojoje erdvėje labai didelė painiava. Reikia tai suprasti. Ir pati vyriausybė, ir sakysime, medija priemonės, dažnai mes įpratę naudoti profesionalai, mėgėjai. Esmė ir teisybė tame, kad vyriausybės nutarimai ir nepaprastųjų situacijų ministro nutarimai, bei ten, sakykime, švietimo, mokslo, sporto ministerijos nutarimai formuojami remintis sporto įstatymo nuostatomis. O jame nėra tokios sąvokos kaip profesionalas ar mėgėjas, yra aukšto sportinio meistriškumo, sakysime, sportininkai ir fizinės veiklos, sakysime, dalyviai arba individualių sportinių veiklų dalyviai. Taip kad ta sąvoka mėgėjas profesionalas labai yra, sakysime, nekonkretinė, apibrėžta ir to labiau riba tarp mėgėjo ir profesionalų yra labai neaiški. Aukšto meistriškumo varžybos tada ir žemo meistriškumo varžybos arba tos mėgėjų, jeigu taip apgraibomis sakytume, kas tai, koks tada yra realus reglamentuotas skirtumas? Realus reglamentuotas skirtumas pagal sporto įstatymą labai aiškus. Varžybas, aukšto sportinio meistriškumo varžybas vykdo nacionaliniai subjektai. Pirmas punktas, antras punktas, tos varžybos priklauso renginių sistemai. Trečias punktas, kad varžybos vykdomos pagal, sakysime, varžybų nuostatus ir varžybos vyksta pagal tos šakos sporto, tai šakai būdingas sporto taisyklės, vadinkime. Jeigu tai futbolas pagal FIFA taisyklės, krepšinis pagal FIBA taisyklės ir taip toliau ir taip toliau. Tai labai aiškus kriterijai. Ir kada mes žiūrime iš tos kriterijus, į aukšto sportinio meistriškumo sąvoką patenka labai didelės veiklos. Tai ne tik aukščiausio lygio A lygos, tiek futbolo ar krepšinio veiklos, tačiau gali būti masė kitų sportų, kurios kaip ir patenka į šitą aukšto meistriškumo sąvoką. Kokios pavyzdžiui galėtų būti tos sporto šakos ir užsiėmimai? Tai sakykime, paimkime, kad ir egzotišką pavyzdį, neįžeidžiant, poledinės žuklės mėgėjai. Poledinės žuklės sportas yra Lietuvos rinktinė, dalyvavo berods ir pasaulio čempionate, užėmė prizinę vietą ir pagal visus kriterijus poledinės žuklės mėgėjai patenkė aukšto sportinio meistriškumo sąvoką. Ir tokiu atveju jie, na, gali dabar, šiuo metu, kaip elgtis tuomet, ką jiems leidžia įstatymai? Įstatymas leidžia jiems treniruotis. Nesilaikant atstumo, jeigu tu patenki aukšto sportinio meistriškumo sąvoką, vadovaujantis vyriausybės nutarimu, tau neprivaloma laikytis atstumo. Visi kiti sportai, kurie nepatenka į aukšto sportinio meistriškumo sąvoką, turėtų laikytis nustatyto atstumo. Iš pradžių tai buvo, atsiminkime, 10 metrų, paskui buvo 5 metrai, dabar šiuo metu 2 metrai. Tai vat ir visas skirtumas. Pagal šiai dienai skiria
aukštai ir, sakysime, aukšto meistriškumo ir neaukšto meistriškumo dalyvių skiria tik atstumas pagal vyriausybės nutarimus. Vieni gali laikyti, vieni gali nesilaikyti jo, o kiti privalo laikytis. Ir automatiškai tai arba jie turi galimybę sportuoti, arba neturi. Priklauso kokia sporto šaka. Aš čia gal turbūt per daug, tai truputį egzotiškai poledinės žuklės mėgėjai, bet yra daug sporto šakų. Vienose atstumo laikymasis yra natūralus, imkime, pavyzdžiui, lauko tenisą. Imkime golfą, kur gali būti laikomasis atstumas, o visi žaidimai neįmanoma laikytis atstumo ir žaisti. Kaip jūs žaisite krepšinį, kaip jūs žaisite rankinį, futbolą arba kitas žaidimo sporto šakas. Bet treniruotėse tokiu atveju, jeigu nesilaikoma saugos atstumo, berods reikia sporto specialisto, ar aš teisus? Taip, sporto įstatyme vėl sporto specialistas. Kas yra sporto specialistas? Jeigu šiandienai pasakysiu, kad laikantis labai formalių ir preciziškų sporto įstatymų reikalavimų, Žalgirio treneris Šarūnas Jasikevičius nėra sporto specialistas. Tai skambės, sakysime, netikėtai, bet yra tokia realybė. Tai aš prie ko vedu, kad įstatymas turbūt ne visą laiką turi tam tikrų pilkų zonų ir neįmanoma įstatymo apimti kiekvienos srities, kiekvieno atvejo ir išskirti, bet ir būtent šita situacija, viruso situacija, pandemijos laikotarpis parodė, kad sporto įstatymai yra pilkų zonų ir ta riba tarp mėgėjas, profesionalas, aukšto savokos, aukštasis sportinis meistriškumas, neaukštasis sportinis meistriškumas, fizinė veikla, kas yra treneris, kas yra specialistas. Tai labai labai daug neiškumų ir jie automatiškai visi kelia klausimus vyriausybei. Galime žaisti, negalime žaisti. Tai jeigu, tarkime, į tą aukšto sportinio meistriškumo kategoriją patenka kažkokia tai disciplina, ar egzistuoja jai kokie nors apskritai apribojimai, jeigu jau galima nesilaikyti saugaus atstumo? Taip, egzistuoja natūralūs apribojimai dėl higienos priemonių, dėl sporto inventoriaus, dėl, sakysime, papildomų patalpų, kuriuose stadiono patalpos ir kiti dalykai. Ir sakysime, pačio patalpos dydžiai išlieka. Tai visi higienos reikalavimai nustatyti, sakysime, nutarimuose vyriausybės, jie išlieka. Esmė yra, sakysime, sportuoti saugiai. Sportuoti saugiai, laikantis atstumo ir žaistis, vėl paminėsiu, turbūt populiariausias Lietuvoje sporto šakas, krepšinį ir futbolą, yra neįmanoma. O tai yra tūkstančiai ir tūkstančiai žmonių. Ar egzistuoja faktinės galimybės tokiu atveju atnaujinti tą sportą, kurį mes esame įpratę vadinti mėgėjų sportu? Šiai dienai pagal vyriausybės nutarimus mėgėjų sporto, jeigu mes taip jį pratę vadinti mėgėjiškas sportas, atnaujinti kol kas nėra galimybė. Tol, kol egzistuos atstumas, mėgėjiško sporto Lietuvoje neįmanoma vykdyti. Nors mes matome, kiemuose žaidžia ir daugybė vaikų, ir pradeda veiklą ir neformalaus ugdymo įstaigos darželiai, ir tikrai tenai vyksta žaidimai, vyksta pamokėlės įvairios. Tai todėl tas ir sukelia tam tikras įtampas visuomenėje, sporto bendruomenėje. Ir ypatingai, jeigu sveikatos apsaugos ministras sako, kad mums visuomenė yra blogoje psichologinėje situacijoje. Mums reikia psichologų šimtais ar kažkiek tai. Ir nesudaromos sąlygos mėgėjiškam sportui, tai truputį kelia nerimą. Visų pirma, šitie dalykai, kad per sportą, per aktyvias fizinės veiklas galima teigiamai veikti visuomenės nuotaikas, gali visuomenė greičiau adaptuotis naujoms sąlygoms, greičiau išeiti iš karantino. Čia aš esu tuo įsitikinęs. Bet galima, kaip suprantu, pasinaudojus pilkosiomis zonomis įstatymuose, na ne tai, kad pasinaudojus, bet tiesiog pagal reglamentavimą imti ir pabandyti atsinaujinti tam vadinamąją mėgėjų arba nebūtinai labai jau aukšto sportinio meistriškumo sportui. Taip, pagal šitą reglamentavimą galima atnaujinti veiklas. Vakar kreipėmės į vyriausybę, sakysime, mėgėjiškas futbolas, trečios ir žemesnės lygos kreipėmės į vyriausybę ir atitinkamas institucijas su labai aiškiu klausimu. Ar mes galime atnaujinti treniruotės, kadangi mūsų manimu atitinkame sporto įstatyme numatytą aukšto sportinio meistriškumo kriterijus. Labai labai konkretus klausimas. Nors visi suprantame ir mes patys pripažįstame, kad esame mėgėjai iš esmės, kaip mėgėjiškas sportas, kaip ir dauguma turbūt kitų sportų.
nes Lietuvoje profesionalus sportas turbūt suprantamas kaip žmonės, kurie gauna atlyginimą už savo darbą, už žaidimą, tai turbūt tik tai krepšinio aukščiausios lygos, futbolo aukščiausią lygą ir viskas. Tai tas profesionalus sportas Lietuvoje, jisai labai labai turi siaurą tokią prasmę ir supratimą tiesiogiai. Kaip užsienyje, ten, kur jau švelninamas karantinas, yra su šiuo reglamentavimu? Atnaujino veiklas, visi matėme, atsinaujino Vokietijos Bundesliga, atsinaujina kitos lygos, kiekvieno šalis skirtingai. Čia vėl, kiekvieno šalies teisinis reglamentavimas labai skirtingas, tačiau fizinės veiklos visur yra atnaujinamos prioritetinių pagrindais. Ir leidžiama visų pirma sportuoti, bėgioti, vykdyti veiklas, tai šitoje vietoje reikia žiūrėti kiekvieno šalies atskiros patirtį, kokie yra įstatymai, kokie yra nutarimai ir kokie yra apribojami. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, laida Nauja diena, mes netrukus pratęsime ir grįšime į tiesioginį Sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencijos transliaciją, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.